Kreivarankis statybininkas galvoja, kad jo vardas Petrai Na. Gerai, čia kaip to vaiko, kur negalima, jo vaikas tik penktoj klasės žinojo, kad jo vardas... Ai, kad jo vardas negalima. Ne, negalima, jis turi tikrą vardą. Jo. Pritaikykit savo, jeigu tinka. Rytas, vaikinas atsibunda pas merginą po vienos nakties nuotykio, matant naktinio stalelio vyro nuotrauką. Pažadina merginą, sako, nu, čia tavo vyras, ar ne, ko nesakėjai? Ne, aš netikėjus. Nu, tai vaikinas. Ne, aš vieniša. Nu, tai kas, brolis, tėvas, nu, tai kas jis? Ne, sakygi, nu. Nu, nepavydėk, čia aš prieš lyties keitimo operaciją. Sako, arbatpinigiai daktarui, tai jau kyšis. Arbatpinigiai padavėjui, tai yra geras tonas, ar ne? Vienas gyvybę išgelbėjo, kitas kavos atnešė. Rašo mums iš poliklinikos. Kiekvienas žmogus tiki stebuklais. Ypač tada, kai bankomate spaudžia mygtuką sąskaitos likutis. Šiandien, sako, prie bažnyčios radau piniginę. Apsidairęs, pravėriau. O, žiūriu visai nemažai grinųjų pinigų ir galvoju, dieve, prie bažnyčios, pats esu kaip ir katalikas, gal kaip pasielgtų, vat aš kaip katalikas, gal kaip pasielgtų Jėzus, ar ne? Nu, žinok, taip ir padariau kaip Jėzus, paverčiau pinigus vynu. Gerulis. Dar vienas, sakyk, kiek tavo merginai metų, nu, kiek merginai, draugiai, gal net 45? Oho, sako, geras, tai turėtų, galėtų jį būti tavo mama. Nu jo, bet jį tavo mama. Įeina kolega, pas kitą kolegą į kabinetą darbe, šildymo sezonas kaip tik prasidėjęs, eina, ei, tu savo, kaip sako, prikaitino pas jūs, hu, kaip karšto kabinete. Sako, gal atidarykit ką nors? Sako, gera mintis, alaus? Šitas geras girdėjo. Nu, dar vienas jau paskutinis turbūt iš manęs. Vaikų darželį auklite. Na, vaikučiai, pašaukime tą, be kurio neapsieina nei vieni naujieji metai. Na, 3-4. Policija! Ir dabar jau mano pabaigai. Gerai. Sako, susigundžiau vienais kursais. Tai buvo kursai susiję su mityba ir svorio metimu. Kursų pavadinimas buvo toks. Greitai numesi svorį, jeigu atsisakysi trijų dalykų. Nuėjęs sumokėjęs 100 eurų, sužinojau, kad reikia atsisakyti pusryčių, pietų ir vakarienės.